lietingas rytmetis. Tačiau nepaisant to, įsiruošiame į kitą kelionę ir planuojame, kaip visada, keliauti automobiliu ir susipažinti su šiaurės vakarų Lietuvos ir vakarų Lietuvos kaimais ir miesteliais. Pirmiausia, planuojame pasiekti Skuodą ir nuo Skuodo keliausime numatytų maršrutų. Po to maršruto pabaigoje vėl grįšime į Skuodą. Toks yra šios dienos maršrutas. Tikime, kad oras pasitaisys ir kelionė bus turininga ir puikiai. Taigi, tradicinė kelionė po Lietuvą tęsiasi, ypatingai po šiaurės Lietuvą ir šiaurės vakarų Lietuvą. Ir šiandien esame Skuode. Ir iš čia nuo Skuodo pradėsime kitą maršrutą. Lietuvos Latvijos pasieniu. Aplankysime keletą miestelių, kaimų ir planuojame pasiekti Šventąją. Tai yra miestelis prie Baltijos jūros. Ir tai jau bus vakarų Lietuvos vieta. Pabuvoję Šventojoje, grįšime pro Darbėnus, Salantus, Mosėdį ir taip pat grįšime į Skuodą. Diena yra pakankamai puikiai, šiek tiek lietingas rytas, tačiau tikimės, kad nepaisant to, kelionė bus turininga. Pasiekėme Lenkimų miestelį. Lenkimai yra miestelis Skuodo rajono savivaldybėje, maždaug 16 km į pietvakarius nuo Skuodo, prie pat sienos su Latvija. Ir įdomu tai, kad miestelis yra stačiakampio plano, jame dominuoja Lenkimų švenčiausios Onos bažnyčia, kuri pastatyta 1816 metais, joje yra dailės paminklų. Ir vietovardis greičiausiai yra kilęs iš žodžio lenkimas, nuo veiksmažodžio lenkti, tai yra daryti vingį. Važiuojame apžiūrėti bažnyčios. Bažnyčia yra tikrai įdomi, būdinga šitam kraštui regionui, stačiakampio plano, viena bokštė su apside. Šventoriaus tvara yra akmenų mūro, jame stovi akmenų ir plytų mūro varpinė. Keletą įdomių istorinių faktų. Lenkimų miestelis yra įsikūręs prie Šventosios upės, būtent upe eina Lietuvos siena su Latvija. Miestelio pavadinimo etimologija, nors mes jau paminėjome, nėra tiksliai žinoma. Taip pat yra buvęs Lenkimų dvaras, kuris ir kaimas taip pat, kuris istorinėse šaltiniuose minimas jau nuo 16 amžiaus. Važiuojame Jodeikius, tai yra kaimas, nedidelis kaimas vakarinėje Skuodo rajono savivaldybės dalyje. Kaimas įsikūręs lygumoje, sodybos stovi abipus kelio Kretingas Skuodas, ir iš abiejų pusių supa miškai. Įdomu tai, kad Jodeikiai tokiu pat pavadinimu kaimai yra Mažeikių rajone, Joniškio rajone, taip pat Plungės rajone.
būtinai užsukame į senąją įpiltį, o tiksliau senosios įpilties piliakalnį ir gyvenvietę. Kitaip dar vadinamas Impilties piliakalniu arba Pilies kalnu. Tai yra valstybės saugomas kultūros paminklų kompleksas, kurį tikrai svarbu aplankyti. Jį galima pasiekti važiuojant nuo Laukžemės pusės, pavyzdžiui, į senąją įpiltį, arba važiuojant taip pat nuo Skuodo. Būtinai apžiūrime ir senosios įpilties akmenį, arba kitaip vadinamą aukuro akmenių, aukuro arba ponios lovą. Tai yra valstybės saugoma kultūros vertybė. Akmuo, kaip matome, rausvo granito, netaisyklingos formos, pailgas rytų vakarų kryptimi ir maždaug 8 metrų ilgio, 5 metrų pločio ir iki 1,5 metro aukščio. Apžiūrime senosios įpilties kaimo centrinę dalį. Yra puikiai sutvarkytas parkas, nedidelis parkas, tačiau puikus parkas. Na, kaip minėjome, kaimas yra kairiajame Šventosios krante, Latvijos pasienyje. Pavadinimas, manoma, yra kilęs nuo kuršių ir lietuvių žodžio pilti. Na, impiltimi priešistoriniais laikais buvo vadinama ant supilto piliakalnio netoli Šventosios upės stovėjusių kuršių pilis. Manoma, kad vietovė jau apgyvendinta pirmaisiais amžiais po Kristaus. Pavyzdžiui, Įpilties pilis arba Impiltė minima Kuršo vyskupo Heinricho 1253 m. balandžio 5 dienos rašte Livonijos ordino magistrui dėl pietinių Kuršo žemių pasidalijimo. Na, istoriniai šaltiniai teigia, kad 1923 metais čia buvo 62 ūkiai ir vykdant Lietuvos žemės reformą, Įpilties palivarkas tuometinis buvo išparceliuotas, žemė išdalinta kumečiams ir ūkininkams. Na ir generolui Vladui Nagevičiui, vykdant Įpilties piliakalnio archeologinius tyrinėjimus, senoji Įpiltis pateko į Lietuvos periodinės spaudos tuometinės akiratį. Na ir itin įdomus faktas, kad kaime lankėsi ir tyrinėjimus stebėjo Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona. Pasiekėme kitą mūsų maršruto tašką, tai yra Sudėnai, kaimas Kretingos rajono savivaldybės šiaurės vakarinėme pakraštyje, taip pat kairiajame Šventosios krante. Na, per kaimą praeina kelias Laukžemės senoji Įpiltis ir taip pat tai yra istoriniu požiūriu senas kaimas, nes šito kaimo žemėse pirmieji gyventojai taip pat, manoma, apsigyveno pirmajame tūkstantmetyje prieš Kristų. Užsukėme apžiūrėti Sudėnų
akmenį su plokščiadugniu dubeniu, kitaip jis dar vadinamas Aukuro akmeniu, tai yra valstybės saugomas kultūros paminklas. Na, tai yra dubenėtas akmuo, kitaip sakant, ir pasakojama, kad ant akmens pagonys aukodavo aukas, na ir akmuo tai buvusio manoma malūno girnos. Pasiekėme ir Laukžemę. Tai yra kaimas šiaurės vakarinėme Kretingos rajono savivaldybės pakraštyje, beje, anksčiau vadintas Laukžemiu. Na, į pietvakarius nuo kaimo yra Laukžemės Palangos miškai, į šiaurės vakarus Latvių Kuršo miškų masyvas. Nepaminėjome anksčiau, tačiau į šiaurės rytus nuo kaimo yra vadinamasis Pelėkių akmuo, taip pat gamtos ir kultūros paminklas, labai įdomus, su įdomia istorija. Manoma, kad naktimis ant akmens šokdavo velniai ir kitos būtybės, būtina jį aplankyti būtent naktį. Tačiau mes važiavome dieną ir jo neaplankėme. Na, taip pat nuo 16 amžiaus yra žinomas Laukžemės kaimas ir Laukžemės dvaras, o nuo 1583 metų jau minima koplyčia. Ir 1642 metais dvarininkas Andriejus Radziminskis pastatė bažnyčią. Beje, labai įdomu, kad šita bažnyčia buvo Palangos bažnyčios filija, o 1793 metais tapo parapijinė bažnyčia. Centrinė kaimo dalis taip pat neblogai sutvarkyta, tvarkinga, švari, yra įdomių taip pat objektų. Na, minėjome, kad yra išlikęs Laukžemio dvaras, tiksliau galima pasakyti Laukžemės dvaro griuvėsiai kažkuria prasme. Praeitėje be abejo buvo itin gražus, grožiu garsėjęs Laukžemės dvaras, tačiau šiuo metu jis primena vaiduoklį, tačiau jisai vis tiek išlieka kažkuria prasme žavus, na, galbūt, manykime, savo paslaptimis ir praeitimi. Tačiau galima drąsiai teigti, kad tikrai būtų prasminga dvarą renovuoti, atstatyti. Pakeliui užsukame į japoniškąjį sodą, kuris yra iš tiesų unikalus, didžiausias Europoje, 16 hektarų. Tai yra meistro iš Japonijos Hajime Watanabe ir gydytojo Šarūno Kasmausko kuriamas japoniškas sodas Kretingos rajone. Jame yra gausi bonsai medelių kolekcija, akmenų sodas, sakuros, tvenkiniai ir panašiai. Tačiau tam reikia ištisos dienos, ilgesnio laiko ir mes neapsistojame, tik trumpai apžiūrėjome šį sodą, kurį būtinai rekomenduojame aplankyti. Baltų mitologijos parkas, kitas objektas mūsų numatytame maršrute, arba kuriame yra Baltų mitologijos rekreacinis pažintinis takas. Na ir parkas puoselėja senąsias baltų arba aisčių kultūros vertybės, ugdo pilietiškumą. Na ir pagrindinis pažintinio tako uždavinys, siekis yra atskleisti baltų originalų pasaulio ir visatos sąrangos suvokimą per vaizdinės ir garsinės formas.
Parką galima ne tik apžiūrėti, tačiau galima organizuoti ir edukacinius pasivaikščiojimus. Tokie pasivaikščiojimai lankytojams yra organizuojami, tai yra įvairios ekskursijos pažintinėse takuose, išsamiau apžiūrint skulptūras ir panašiai. Pavyzdžiui, tai gali būti baltų tautų mitologijos tyrimo apžvalga, baltų mitologinės pasaulėžiūros kilmė, vystymasis ir vieta Europos tautų aplinkoje, baltiškieji mitai, mitologiniai personažai, sakmės ir legendos. Važiuojame Darbėnus. Darbėnai miestelis Kretingos rajono savivaldybėje, šiaurės vakarinėje dalyje. Na ir tai yra taip pat įdomus miestelis, jo pavadinimas etimologiniu požiūriu kilęs nuo Darbos upelio, nes per miestelį teka Darba. Ir Darbėnai yra minimi nuo 1591 metų. Yra manoma, kad kaimas įkurtas 1566 metais per Valakų reformą. Beje, Simonas Daukantas teigia, kad 1550 metais Darbėnų vietoje dar plytėjusi Palangos giria. Iš tiesų įdomus faktas. Na, 1591 metais jau minimas yra Darbėnų kaimas ir Darbėnų dvaras. Be to, istoriniai šaltiniai teigia, kad 1621 metais Jonas Karolis Chodkevičius pastatė pirmąją medinę bažnyčią, o 1701 metais Kuršo kunigaikštis Ferdinandas suteikė Darbėnams prekybos privilegiją, kurią vėliau patvirtino karalius Augustas II. Na ir nuo 1730 metų Darbėnai vadinami miesteliu. Na, Darbėnuose taip pat yra gana keletas svarbių paminklų. Tai pirmiausia paminklas Lietuvos nepriklausomybės 10-mečiui paminėti. Ir vėlgi, galima sakyti, tradiciškai 1930 metais buvo atidengtas, nugriautas 1962 metais, tai žinome, sovietmečiu, na ir atstatytas 1989 metais. Na, miestelėje taip pat yra ir kiti svarbus paminklai, tai paminklas Darbėnų valsčiaus partizanams ir tremtiniams atminti, taip pat paminklas Petrui Perkumui, bei paminklas 1945–1965 metais žuvusiems Kardo rinktinės partizanams atminti.
Na, taip pat, kaip jau minėjome, pro Darbėnus teka Darba, tačiau tai nėra vienintelė upė, taip pat teka ir Tenžė, Danės intakas. Jau minėjome ir trumpai aplankėme, yra Šventųjų Apaštalų Petro ir Pauliaus bažnyčia pastatytas 1782 metais. Taip pat veikia skaldos gamybos įmonė nuo 1962 metų, yra girininkija, taip pat Kretingos rajono savivaldybės Motiejaus Valančiaus viešosios bibliotekos filialas. Darbėnuose taip pat yra gimnazija, tai yra dieninė savarankiško mokymosi bendrojo ugdymo mokykla, kuri vykdo pradinio, pagrindinio, vidurinio ir papildomojo ugdymo programas lietuvių kalba. Pasisvečiavę Darbėnuose vykstame numatytų maršrutų toliau Šventosios link ir tai bus tolimiausias šio maršruto taškas. Iki Šventosios mes dar pravažiuosime pro Lazdininkus ir tuomet jau pasieksime Šventąją. Artėjame prie Šventosios, tai yra kurortinė gyvenvietė Baltijos pajūryje, buvęs miestelis Palangos miesto savivaldybės šiaurėje, maždaug 12 km nuo Palangos centro. Na, tai neabejotina, kad daugumai puikiai žinoma gyvenvietė, žinomas miestelis, kuris yra iš tiesų įspūdingas, įvairus, įdomus. Na, miestelis įsidėstė Šventosios upės kairiajame krante. Būtent Šventoji įteka į Baltijos jūrą. Šventoji tai etimologiniu požiūriu yra vandenvardinis vietovardis, būtent kilęs nuo čia pratekančio Baltijos intako Šventosios upės. Na, istoriniu požiūriu Šventoji neabejotinai yra sena žvejų gyvenvietė, kuri įsikūrusi prie upės žiočių. Pavyzdžiui, čia randami įvairūs archeologiniai radiniai, kurie datuojami net 3000 metų prieš Kristų. Manoma, kad Šventosios žiotyse prekyvietė ir uostas buvo jau prieš daugiau nei 1000 metų. Na ir pavyzdžiui, įdomus faktas, kad 1422 metais Melno taika nustatė sieną tarp Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės ir Livonijos, kuri būtent ėjo per Šventosios upę. Dabartiniu metu be abejo tai yra, kaip jau minėjome, kurortinė gyvenvietė, kurioje daug turistų, poilsiautojų, praktiškai ištisus metus. Na, gyvenvietėje yra 39 metrų aukščio Šventosios švyturys, taip pat Šventosios Švenčiausios Mergelės Marijos jūrų žvaigždės bažnyčia, yra kitos įstaigos ir organizacijos, daug viešbučių, upės pakrantėje yra Šventosios estrada, taip pat miške prie kelio Klaipėda Liepoja Šventosios kapinės. Na, šiaurinėme Šventosios pakraštyje, kur baigėsi gyvenvietės ir viso Palangos miesto riba, yra Būtingės naftos terminalas. Taip pat pro Šventąją yra kelias į Latvijos miestus Liepoją ir Rygą. Šties įdomus pasakymas, teiginys, kad per Šventąją teka Šventoji. Ir dar čia yra Šventosios jūrų uostas, būtent nuo 1989 metų vykdomi atstatymo ir plėtros darbai. Na, taip pat yra Žemaičių Alka, būtent pagoniška šventvietė.
Na, šaltiniai taip pat teigia, kad Šventoji yra vienintelis Lietuvos miestas, suplanuotas ir pastatytas tarpukariu. 20 amžiaus 4 dešimtmetyje pastatyta medinė Švenčiausios Mergelės Marijos Jūrų žvaigždės koplyčia. Na, taip pat yra uosto krantinės ir molai, kitos įstaigos. Taip pat iki 20 amžiaus 80-mečio šaltiniai teigia, kad Šventojoje buvo pastatyta daugiau kaip 1000 poilsio namelių. Na, senieji poilsio nameliai ir dabar yra toks tipiškas Šventosios simbolis, jų yra taip pat gana daug ir šiuo metu. Kaip puiku žingsniuoti per smėlį ir matyti Baltijos jūrą. Iš tiesų tai nuostabus ir įspūdingas vaizdas ir nuostabi patirtis. Paminėkime dar 2 įdomius faktus. Tai būtent 2006 metais priimtas Šventosios valstybinio jūrų uosto įstatymas, kuris numatė uosto atkūrimą, o 2011 metų Liepos pabaigoje buvo pristatytas oficialus himnas, Šventosios himnas, pavadintas Šventas krantas. Štai mes pasiekėme Baltijos jūrą, tai yra Šventoji, Šventosios miestelis ir Baltijos jūra. Jūs girdite, kaip ji ošia, banguoja, šiandien pakankamai vėjuota, nėra labai šilta, apsiniaukia, iš ryto buvo lietus, tačiau labai puikus jausmas, geros emocijos girdint jūros ošimą ir bangavimą. Tai yra iš tikrųjų nuostabu ir mes trumpai pasisvečiuosime Šventojoje ir vyksime vėl numatytų maršrutų toliau. Grįšim link Darbėnų ir nuo Darbėnų vyksime į Salantus ir nuo Salantų į Mosėdį. Trumpas pasivaikščiojimas Šventosios miestelio centrinėmis gatvėmis, centrinėje dalyje. Taip pat reikėtų paminėti, kad nesenai 2020 metais buvo atidaryta, rekonstruota Šventosios centrinė aikštė, kuri iš tiesų yra
puikiai sutvarkyta, po rekonstrukcijos ji atrodo išties puikiai. Reikia paminėti, kad iki rekonstrukcijos aikštė, centrinė aikštė buvo iš esmės neišvaizdi, tiesiog buvo užpildyta įvairiais atrakcionais, atrakcionų parkais ir tai nebuvo patraukli vieta, centrinė vieta šiame miestelėje. Tuo metu tai yra iš tiesų puikia aikštė su įdomiais, nekasdieniais sprendimais. Trumpai pailsėję bei pasisvečiavę Šventojoje, žinoma papietavę, keliaujame toliau, tęsiame mūsų maršrutą ir nuo Šventosios vykstame vėlgi Darbėnų link, o nuo Darbėnų pasuksime link Salantų. Salantai taip pat be galo įdomus miestelis, kuris numatytas mūsų šios dienos maršrute ir mes bandysime su juo išsamiau susipažinti. Pasiekėme Grūšlaukę, tai yra kaimas šiaurinėje Kretingos rajono savivaldybės dalyje, maždaug 11 km į šiaurės rytus nuo Darbėnų ir apie 10 km į vakarus nuo Salantų. Galima pagrįstai teigti, kad tai yra pusiaukelėje tarp Darbėnų ir Salantų. Na, tai nėra didelis kaimas, jame yra Šventojo Jono Nepomuko bažnyčia, taip pat veikia kapinės, yra keletas parduotuvių. Per miestelį teka Grūšlaukio upelis, būtent Akmenos baseinas. Na, įdomu tai, kad etimologiniu požiūriu pavadinimas yra siejamas su žodžiais grūšė, griūšė, lietuviškai kriaušė ir laukas. Na, yra pasakojama, kad toje vietoje augo dideli kriaušių laukai, na ir tikėtina, kad taip buvo pavadintas ir kaimas, būtent Grūšlaukė. Pirmą kartą paminėta 1568 metais sudarytame Žygimanto Augusto Platelių valdos žemėlapyje. Artėjame prie Salantų, tai yra miestas šiaurės rytinėje Kretingos rajono savivaldybės dalyje ir yra abipus Salanto upės, kuris yra Minijos intakas. Na, tai yra įdomus miestelis, jame yra Salantų švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia, kuri pastatyta 1911 metais. Na, yra įvairios kitos veikia įstaigos, organizacijos, pavyzdžiui, yra Salantų regioninio parko direkcija, vaistinės, degalinės, na, duonos kepykla, keletas restoranų, picerija, taip pat yra įkurtas Salantų miesto parkas. Įdomus etimologinis aspektas, pavyzdžiui, 1565 metais vietovė minima kaip Skilandžiai, o nuo 1638 metų Salantai. Kaip jau minėjau, miesto vardas kilęs nuo pro jį tekančios upės Salanto. Na, kitaip sakant, tai yra vandenvardinis vietovardis. Na, yra pasakojama, kad Erlos slėnyje stovėjo Alko kalnas, ant kurio buvusi Žalčių dievo Pilvyčio šventikla, o jam daugiausiai buvo aukojami Skilandžiai. Būtent, ko gero, šitas pirminis pavadinimas Skilandžiai ir susijęs su šitais pasakojimais.
einame apžiūrėti bažnyčias. Kaip jau minėjome, čia yra Švenčiausios mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia, valstybės saugoma kultūros vertybė, įdomi, įspūdinga, didelė bažnyčia. Istoriniu požiūriu jau 1724 metais buvo pastatyta nauja medinė bažnyčia, kuri veikia iš esmės iki XIX amžiaus pabaigos. Na, o šiuolaikinė bažnyčia, dabartinė bažnyčia yra neogotikinė, lotyniško kryžiaus plano, bazilikinė, dvibokštė ir yra itin įspūdinga, iš tikrųjų itin graži. Joje yra net penki mediniai altoriai. Salantai išties įdomus miestas, nes jis yra spindulinio plano, jame įdomiai ir planingai suformuoti elementai. Centre yra išlikęs 16 amžiaus antroje pusėje suplanuotas gatvių tinklas. Na, o dabartinė forma, dabartinį vaizdą miesto planas įgijo iš esmės 20 amžiaus pradžioje. Na, keturių pagrindinių gatvių sankryžoje yra išplatintos gatvės pavydalo keturkampė aikštė. Na, ir ji sudaryta užstačius senąją kvadratinę. Iš esmės centrinėje dalyje vyrauja 20 amžiaus pirmos pusės 1-2 aukštų pastatai. Užsukame į išties įspūdingą ir nuostabią šeimos sendaikčių krautuvėlę, kuri yra išties įspūdinga su daugybė įvairių gaminių, dirbinių, aksesuarų ir panašiai. Galima įsigyti, pabendrauti su puikiamis pardavėjomis ir išsamiau susipažinti. Na, taip pat apžiūrime kitus miestelio vietas ir kitus objektus. Reikia paminėti, kad įdomus yra Salantų herbas, būtent sidabrinėme skydo lauke ant žalios papėdę sudarančios kalvos žengiantis raudonas gaidys auksiniais snapu ir kojomis iškištų raudonu liežuviu. Apžiūrime miestelį toliau, pravažiuojame keliomis jo pagrindinėmis gatvėmis. Na ir jau kaip minėjome, vienas iš svarbiausių miesto simbolių yra gaidys, būtent ryto ir saulės pranašas. Dėl to krikščionybėje gaidys yra prisikėlimo ir Kristaus sugrįžimo paskutinio teismo dienos simbolis. Taip pat reikia paminėti, kad 1996 metais Salantai atšventė 440 metų paminėjimo jubiliejų ir būtent šią progą miestui buvo suteiktas herbas. Iki tol miestas istorinio herbo neturėjo. Taip pat yra buvęs dvaras, tiksliau buvusi dvaro sodyba. Dvaro rūmai neišlikę, yra išsilaikę tik rūsiai ir dvaro sodybos Salantuose likę keli pagalbiniai gyvenamieji pastatai bei dvaro parkas. Manoma, kad parkas užveistas XIX amžiaus pirmoje pusėje didikų Gorskių. Na ir tikėtina, kad parkas buvo išplėtotas iš anksčiau jau buvusio parko. 2013 metais parkas atnaujintas, sutvarkytas, pritaikytas lankymui, yra gana daug informacinių stendų, na ir tikrai pravartu jį taip pat aplankyti.
važiuojame apžiūrėti Gaidžio koplyčios, arba jeigu tiksliau, Žvainių Gaidžio koplyčios, Gaidžio Švenčiausios Mergelės Marijos apsilankimo koplyčios. Ji yra šiaurės rytinėje Kretingos rajono savivaldybės teritorijos dalyje, Žvainiuose, šalia Salantų. Tai yra neogotikinė šešiakampė vienanavė su šešiašlaičiu stogu ir aukštu bokšteliu, pagrindiniu fasadu atsukta į vakarus. Einame siauru takeliu apžiūrėti koplyčias, kuri stovi Gaidžio kalnų vadinamoje kalvelėje, kuri yra Salanto slėnyje ties riba su Salantais. Tautosaka sako, kad kalvoje stovėjusi senoji Salantų bažnyčia, kurios vietoje vėliau buvusi pastatyta koplyčia. Kitas padavimas pasakoja, kad kalvoje slapstėsi nuo šeimininko kirvio pasprūkęs gaidys. Pačios įvairiausios istorijos ir įvairūs padavimai. Minėtas gaidys pasakojama šaižus jo giedojimas pasigirsdavo vidurnaktį, kuris gąsdindavo praeivius, keleivius. Ir kai pastatyta buvo koplytėlė, Gaidžio giedojimas išnyko. Šaunus apsilankimas Salantuose tikrai buvo naudingas, prasmingas, turiningas, daug sužinota, ko iki tol nebuvo žinota, pamatyta. Ir pasukame Mosėdžio link, tačiau dar prieš Mosėdį užsuksime į Šauklius, apžiūrėsime Šauklius ir tuomet pasieksime Mosėdį, kuris yra įdomus miestelis, būtent Skuodo rajone. Pasiekėme Šauklius, nedidelį kaimą pietvakarinėje Skuodo rajono savivaldybės dalyje, būtent prie kelio Skuodas Plungė. Ir kaimas yra Salantų regioniniame parke. Pro kaimą teka Erlos upė, būtent Partuvos intakas. Gretimi kaimai šiaurėje yra Naujukai, šiaurės rytuose Paiškūnė, pietryčiuose Šniukščiai. Šauklių kaime yra Riedulynas, tai yra 82 hektarų geologinis draustinis, dar vadinamas Šauklių tundra. Ir įvažiuojame į Mosėdį, miestelis Skuodo rajono savivaldybėje. Miestelis yra prie Bartuvos upės, apie 11 km į pietrus nuo Skuodo ir apie 11 km į šiaurę nuo Salantų. Kitaip sakant, vėlgi yra pusiaukelėje tarp Salantų ir Skuodo. Be abejo, kaip ir prieš tai mūsų minėtas kaimas Mosėdis yra Salantų regioniniame parke. Yra iš tiesų įspūdingas miestelis, jo vietovardis kildinamas iš ankstesnės formos Maisėdis ar Mojasėdis. Tačiau liaudies etimologija žino ne vieną istoriją, kuri įvairiai aiškina miestelio vardą. Miestelyje yra įvairių įdomių objektų, pavyzdžiui, Mosėdžio Šventojo Arkangelo Mykolo bažnyčia, kuri pastatyta 1783 metais. Taip pat veikia Mosėdžio gimnazija, yra Mosėdžio muziejus, taip pat Respublikinis Into vardo akmenų muziejus. Važiuojame tikrai įdomia gatve, vėliau matysime, kad ji bus grįsta akmenimis.
visur, kur tik pažvelgsi, daugybė įvairaus dydžio, formų akmenų. Na ir pirmiausia, tai siejama su Vaclavu Intu. Vaclavas Intas, Lietuvos gydytojas ir yra akmenų muziejaus įkūrėjas. 1957 metais Mosėdyje jis pradėjo rinkti ir numeruoti laukuose aptiktus įdomesnius akmenis. Na ir vėliau siekė ir pasiekė, kad Mosėdyje būtų pradėtas kurti akmenų parkas. Taip kad labai įspūdingas šiuo atveju miestelis ir tikrai jį verta aplankyti. Na, taip pat reiktų paminėti, kad Vaclavas Intas itin mėgo keliauti, taip kaip ir mes tą atliekame, domėjosi kitų kraštų gyvenimą, augaliją, gyvūniją, aplankė daug žymių vietų už Lietuvos ribų, botanikos sodų, medelynų, lankėsi Kaukaze, Kryme, Karpatuose, Tenšanyje, aplankė Pamyro, Altajaus kalnus, Karakumų dykumą, Sibirą, Sachaliną, Kurilų salas, na ir daugybė kitų kraštų ir vietovių. Na ir iš čia į Mosėdį jis parvežė iki to laiko Lietuvoje neaugusių augalų, pavyzdžiui, daugelis jų prigijo Mosėdyje. Na ir atliko daugybę kitų puikių, nuostabių darbų. Na, svarbu paminėti, kad beveik visus darbus Vaclavas Intas atliko savo lėšomis, kaip ir daugeliu kitų atvejų. Na ir apie jo darbus rašė tiek Respublikos, tiek užsienio spauda, apie muziejų ir jo įkūrėją, žiūrovams pasakojo įvairių šalių televizijos. Na ir 2005 metais Respublikiniam unikalių akmenų muziejui buvo suteiktas Vaclavo Into vardas. Istorinių faktų. Mosėdis pirmą kartą minimas 1253 metais Livonijos ordino ir Kuršo vyskupo dalybų akte. Čia stovėjo Mosėdžio pilis, o manoma, kad 5–16 amžiais apylinkės buvo gyvenamos kuršių. Per 1655–1660 metų Šiaurės karą Mosėdis ir apylinkės labai nukentėjo nuo Švedijos kariuomenės. 1702 metais Mosėdis gavo savaitinio turgaus privilegiją. 19 amžiuje buvo Telšių apskrities miestelis, valsčiaus centras. Na, sovietmečiu tai buvo tradiciškai kolūkio centrinė gyvenvietė. Na, tačiau miestelis buvo visais laikais pripažintas kaip itin tvarkomas ir gerai, puikiai prižiūrimas. Miestelio centre yra skveras, skirtas žymiems Lietuvos ir Žemaitijos žmonėms bei įvykiams pažymėti. Jis egzistuoja nuo 1962 metų. Iki tol toje vietoje, būtent centrinėje dalyje, buvo gyvenamieji mediniai namai, tačiau 1960 metais buvo kilęs gana didelis gaisras ir daugybė medinių namų, aišku, sudegė, todėl vėliau buvo nutarta palikti šitą vietą, paversti skveru, būtent paminklų mūsų krašto žymiems žmonėms pagerbti bei svarbiems įvykiams įamžinti. Na ir čia yra išdėstyti įvairaus dydžio ir amžiaus rieduliai. Taip pat pasodinta įvairiausių dydžių ir formų kadagiai, ąžuolai, na ir gėlynai sutvarkyti, tikrai puikia, nuostabi vieta. Kaip matome, taip pat
skvere iš akmenų yra įrengtas kiemelis Vilniaus universiteto 400 metų sukakčiai pažymėti. Skvere gausu įvairių akmenų, pasodinti ąžuolai didžiųjų žemaičių garbei, Daukantui, Valančiui, Pabrėžai, Donelaičiui. Taip pat akmenys pastatyti atgimimo, Lietuvos nepriklausomybės atstatymo garbei. Palyginus nesenai pastatytas taip pat didžiulis akmuo didžiausiam žemaičių kovoms pažymėti. Būtent pastarasis akmuo pastatytas prie pat įėjimo į skverą, su tuo tikslu, kad būtų gerai matomas į Mosėdžio centrą įvažiuojantiems svečiams. O įėjimą į skverą įrėmina 2 paminkliniai akmenys. Dėl laiko stygiaus mes paties akmenų muziejaus, kuris yra viduje ekspozicijų, neapžiūrėjome, nes tai užimtų labai daug laiko. Tačiau reikia paminėti, kad Vaclovo Into akmenų muziejus ir parkas yra iš tiesų unikalus. Visa parko teritorija iš esmės yra rekreacinė zona. Slėnyje yra daugybė akmenų, tai yra lauko ekspozicija, taip pat su retų medžių ir augalų kolekcijomis, nedidelėmis poilsio aikštelėmis. Kalnelyje yra akmeninių skulptūrų skveras, taip kad neabejotinai verta aplankyti Mosėdį ir išsamiau susipažinti. Žingsniuojame toliau, aplankysime bažnyčią. Tai yra seniausia Skuodo rajono savivaldybėje esanti bažnyčia, būtent vėlyvojo baroko stiliaus, itin įdomi. Tiksliau sakant, tai yra vėlyvojo baroko stiliaus, kryžminio plano, dvibokštė, bazilikinė, 3 navų bažnyčia. Šventoriaus tvora yra aukšta, akmenų mūro su tinkuoto mūro vartais. Muziejuje taip pat yra įvairios gausios kolekcijos, nemažai uolienų, atneštų į Mosėdį ir kitas Lietuvos vietas ledynmečių kolekcija, taip pat Lietuvos iškasenų mineralų, tai yra brangakmenių, pusbrangių akmenų kolekcijos, iš tiesų įdomios ir gausios ekspozicijos.
Nesenai parkas Mosėdyje buvo atnaujintas. Tai yra nauji arba visiškai atnaujinti lankytojams skirtos infrastruktūros objektai, kad būtų patrauklus ir patogus. Tai rengti papildomi takai, pėsčiųjų tilteliai per Partuvos upę, Riedulių laiptai, Akmenų lopšys, informaciniai stendai, yra įvairių vaikų žaidimo aikštelių. Taip pat, stovint ant naujo apžvalgos tako tilto, galima matyti ne tik parko panoramą, bet ir dalies Mosėdžio miestelio panoramą. Vis tik Mosėdis pagrįstai vadinamas ištisa grožio karalija. Dar kitaip, kaip žinia, Mosėdis vadinamas akmenų sostinė. Tikėkime, kad akmenė neįsižeis dėl tokio pasakymo. Kaip jau žinome ir minėjome ne kartą, kad čia įkurtas iš tiesų puikus Vaclovo Into akmenų muziejus. Taip pat yra, papildomai dar reikia pasakyti, kad yra restauruotas buvęs vandens malūnas. Jame taip pat yra įsikūrusi kamerinė akmenų ekspozicija. Ir dar paminėti įdomų faktą, kad visas muziejaus parkas užima daugiau negu 14 hektarų plotą. Taip kad šitą miestelį tiesiog būtina aplankyti. Grįžtame į Skuodą. Ne veltui sakoma, kad graži ta Skuodo žemė, neužteršta didelėmis pramonės įmonėmis, neužstatyta betoniniais daugiaaukščiais ar stikliniais dangoraižiais. Iš tiesų, ne veltui sakoma, kad Lietuva prasideda nuo Skuodo. Štai mes vėl Skuode. Apvažiavome visą numatytą maršrutą, nors pirmoji maršruto dalis šiek tiek buvo sutrikdyta lietingo oro, tačiau ties lenkimais ir pravažiavus lenkimus jau lietus šiek tiek aprimo ir po to diena tapo kur kas gražesnė. Pabuvojame Šventojoje, pasiekėme Baltijos jūrą, kitaip sakant, ir pravažiavome Lietuvos ir Latvijos pasienio kaimais ir miesteliais, trumpai aplankėme japoniškąjį sodą, taip pat kitus įdomius objektus, kuriuos čia ir pristatėme. Ir vėl pasiekėme Skuodą. Grįžome į Skuodą jau pavakarys ir diena buvo turininga, puikiai, nuostabi ir tikrai pilna kupinų emocijų, naujų idėjų, naujiems maršrutams, naujoms kelionėms ir tikimės, kad ir kitiems žiūrintiems šį video bus įdomu ir prasminga, naudinga.